Tai jeigu pažįstat, čia pastaruoju metu toks sėkmės atvejis įvyko, nes SpaceX'as nuleido savo raketą ir po kelių minučių jinai sprogo. Ir Elonas Muskas tai vadina sėkme. Ir prieš tai raketa, jinai net nenusileisdama sprogo, prieš tai dar viena raketa irgi jinai sprogo. Ir tai yra šiek tiek apie agilą, tai yra būtent iteracijom po truputį gerinti ir tobulinti produktą tam, kad jis būtų vis geresnis ir geresnis. Ir mes kažkada ateisim iki to laiko, kai raketos skris į dangų be jokių nesėkmių, ane, ir su minimaliai nuostoliu. Tai iki šiol yra apie 30 astronautų mirę. Būtent pakilimo metu arba treniruočių metu, arba tai yra susiję kažkas yra su skrydžiais į kosmosą. Tai va tam, kad nebūtų, ne, arba būtų šiek tiek mažiau tų mirčių susijusių su paleidimais į kosmosą žmonių, tai agilas šiek tiek padeda pagerinti ne rezultatą. Tai sveiki dar kartą, esu Leonard Vorobėjienė, asociacijos prezidentas ir šiek tiek papasakosiu, kuo gi užsiema mūsų asociacija. Ir norėsiu jūsų aktyvaus įsitraukimo, tai yra atsakant į užduodamus klausimus, turėsim kelias skaidrės, kur norėsim jūsų gauti informaciją apie jūs šiek tiek. Tai asociacija įsikūrė formali organizacija, įsikūrė 2013 metais, susirinko entuziastų grupę, kurie matė, kad yra poreikis Lietuvoje būtent skleisti ir vykdyti agilo veiklą. Iki tol buvo neformaliai visą tai vyko ir Laimonas, tai vienas iš žmonių, kuris įkūrė asociaciją, dėja manęs tuo metu agilė dar nebuvo. Va, tai galėsite ir Laimonu paklausinėti, ką reiškia, ne, sukurti, kurti naujas asociaciją. Tai iš principo asociacija atsirado tam, kad galima būtų finansinius srautus naudoti tam, kad skleisti agile žinią čia Lietuvoje, partneriauti su giminingom organizacijom, na ir formalizuoti, ne, tą neformalų susirinkimą, kas vykdavo iki tol. Tai pati asociacija veikia savanoriškais pagrindais, mes neturim ne vieno darbuotojo asociacijoje. Ir kaip matote, mūsų daug renginių mes padarom irgi daug, žmonės keičiasi ir tai irgi vienas iš pliusų asociacijai, kad vis naujų žmonių ateina, yra galimybė su jais susipažinti, naujos pažintis. Juos reikia pamokyti vienokių kitokių dalykų, tai visai smagu joje būti ilgai ir aš jau čia esu 8 metus ir 3 metus prezidentauju. Tai dauguma asociacijos, čia matote žmonių, jie yra arba nariai, arba alumni, arba savanoriai, bet pagrindas yra savanoriai. Tai tipiškai, ne, žmonės ateinantis čia, tai nori sužinoti ir gauti informacijos apie kas tas agile, ne, ir dar vienas variantas, tai tiesiog apie veiklą sužinoti. Tai vat, apie veiklą šiek tiek ir pristatysim, apie patį agile mes nesigilinsim ir šiek tiek aš papasakau truputį pradžioj pačioj, bet iš principo apie asociaciją daugiau kalbėsime. Tai čia jūs matote, kaip atrodydavo mūsų meetupai, tai yra žmonės susirinkdavo ir užsiimdavo mažose grupelėse, workshopai kažkokie būdavo ar šiaip prezentacijos. Tai mūsų tai ir pagrindinė veikla, nuo kurios prasidėjo asociacija, na ir mes šitą tęsiam. Ir vėlgi savanoriai yra laisvi daryti sprendimus ir veikti ir nuveikti, ką nori. Tai šitoje vietoje mes neapsiribojam, tai yra tam formatui, koks jis yra ir būdavo, o atėję nauji žmonės gali atnešti savo idėjų ir įpūsti naujo vėjo.
Tai meetupai yra tiesiog vieno vakaro, o ne kelių valandų susitikimas. Toliau, ką mes darom, tai didžiausia Baltijos šalyse konferencija pas mus, susirenka 400-500 žmonių į konferenciją Vilniaus ir dar kai būdavo Kauno, tai ten dar 300 žmonių susirinkdavo. Tai iš viso, grubiai kalbant, pas mus būdavo 700-800 žmonių per konferenciją. Kai buvo dar gyvos konferencijos, tai matote, tai yra tortas 10 metų buvo renginys, tai buvo nemažas tortas ir buvo skanu, faina ir džiugu atšvęsti 10-metį. Tai judam toliau ir šiais metais atrodė šiek tiek va taip, tai yra savanoriai, kurie koordinuoja renginį iš vienos patalpos tam, kad būtų lengviau. Tai žodžiu, šiais metais turėjom, šiais tai turiu omeny praėjusiais metais, 2020-ais, nuotolinę konferenciją ir irgi nemažai surinkom žmonių į konferenciją. Taip pat planas yra turėti pavasarinę sesiją konferencijų, tai Agile Day, ir tai planas turėti Kaune tokią workshopų konferenciją, kur vien tik tai būtų workshopai ir būtų tokia jau hands-on pažintis, ane, kur gyvai galima pačiupinėti patį agilą. Tai šiek tiek Aidis papasakos plačiau apie pačią šitą konferenciją, bet iš principo vėlgi ribų nėra, ane, tikslas yra, kad padaryti tai, kas įdomu ir aktualu žmonėm, kurie susirenga konferenciją. Taip pat turime, bendradarbiaujame su viešuoju sektoriu ir organizuojame viešajam sektoriui konferencijas. Tai čia matote kelias nuotraukas iš tų konferencijų, vėlgi, kol buvo dar gyvai susitikimai. Ir atitinkamai iš viešojo sektorio su mūsų pagalba buvo patvirtinta valstybinių informacinės sistemos gyvavimo ciklo valdymo metodika. Tai mes konsultavom į VPK ir su mūsų pagalba, sakykime, ten atsirado tam tikri agilo štrichai, ane, kaip galima kurti informacinės sistemas viešajam sektoriui. Atitinkamai su Lietuvos vyriausybės kanceliarinė bendradarbiaujam ir praėjusiais metais pradėjom, pamatėm poreikį, pradėjom organizuoti ir naudotojų susitikimus, ane, būtent viešajam sektoriui. Tai čia kelios nuotraukos iš to Agile pusryčiai renginio, kuris skirtas viešajam sektoriui. Na ir čia iš šių metų nuotrauka, kai vėlgi turim iš įvairių vietų žmonės prisijungia ir gali dalyvauti renginiai ir tai yra visai smagu. Na ir kaip ir jau minėjau, pradėjom vykdyti meetupų veiklą, tai yra vėlgi vakarinis susitikimas kelių valandų, kur viešojo sektoriaus atstovom papasakom, kas naujo ir smagaus vyksta viešajam sektoriui ir dalinamės patirtim, ieškom žmonių, kurie viešajam sektoriui irgi naudoja Agile ir gali savo patirtim pasidalinti. Toliau turim puslapį valstybė.agile.lt, tai šitam puslapyje tikslas yra būtent apie viešąjį sektorių turėti visą reikalingą informaciją ir tai turėtų būti pirmas puslapis, į kurį žmogus norintis apie viešąjį sektorių ar agilą sužinoti šiek tiek, tai va, čia reikėtų ateiti ir žiūrėti. Na ir vėlgi tikslas, noras, ne tą puslapį vis turinių užkrauti pavyzdiniais dokumentais, auginti patį portalą, tai vat galit prisidėti, ne, ir būtent prie puslapio tobulinimo ir panašiai. Mūsų kanalai, kur mes esame, tai 4 pagrindiniai kanalai, apie juos šiek tiek Diana papasakos, tai yra komunikacija pas mus yra vykdoma viena iš veiklų, tai stengiamės, kad būtume matomi, ne, tai ką mes darome ir kur mes visą tai darome, tai vat šitie yra 4 kanalai. Tai skaidrėmis pasidalinsim, galėsite aktyvias nuorodas užeiti, palaikinti mūsų puslapį ir taip toliau. Tai vėlgi, neapsiribuojam tik puslapiais, bet galim, jeigu tik yra noro, ne, gyvi reportažai, patirtis, portalo auginimai ir panašus dalykai. Na ir toliau papildoma veikla, sakykime, tai nėra pagrindinė, bet verčiam, kadangi Lietuvoje gyvenam, o Agile'as yra turinys, daug jo yra anglų kalba arba kitom kalbom, tai
noras yra ir lietuviškai, ne, kalbėti apie agile ir naudoti tas lietuviškas savokas. Tai man ir pačiam ne visada gaunasi tas lietuviškas savokas naudoti, bet na, treniruojamės, mokomės ir bandom kitiem padėti ir parodyti, kaip reikėtų kokias savokas naudoti. Ir atitinkamai esam išvertę Scrum Guide, tai va šiais metais matote, naujas Scrum Guide išėjo ir mes jau turime jo vertimą, tai ačiū Dariui Juostui, kuris to užsiema. Ir atitinkamai vėlgi yra įvairių kitų veiklų, kuo užsiemam, tai esam atviri, ne, kai ateina žmonės, kad jie ir savo atsineštų kažkokias mintis, idėjas ir jas galėtų įgyvendinti. Na ir iš principo tai yra mūsų metų planas ateinančių, tai kiekvieną mėnesį mūsų tikslas yra du meetupus padaryti, vieną viešajam sektoriui, vieną privačiam sektoriui, na ir kelios konferencijos, apie kurias minėjau, ir tada jau užsibaigė metai vasario mėnesį, kai mes turim visuotinį susirinkimą ir ten išrenkam naują valdybą. Ir turim paminėti savo irgi partnerius, jie mus remia, jie mums tiek finansiškai padeda, tiek padeda kažkokių turinių arba paslaugom, tai labai smagu turėti partnerius, kurie visus metus mumis rūpinasi ir mum padeda. Tai Indeformas video kūrimais ir Agile Coaches, pagalba, sakykime, pranešėjais ir pagalba renginių organizavime. Tai ačiū jiems. Na ir be abejo, be daug nuveiktų darbų ir darbo, mes taip pat turim fun, tai yra linksminamės ir kiekvienais metais turim dvi stovyklas savanoriams, tai yra vasaros stovykla ir žiemos stovykla ir matot kelios nuotraukos iš tų stovyklų, tai yra mes visada turim ten edukacinę dalį, tai yra pasikviečiam kažkokį pranešėją, čia va ta pačioj dešiniai matote ICF coachingo prezidentas, ta ne, International Coaching Federation prezidentas, irgi mus pamokė coachingo, turėjom kanban žaidimą ir daug įvairių dalykų. Na ir toliau yra neformali dalis, kur būna pirtelė, kur būna stalo žaidimai, alaus galima išgerti, ežeriukas šalia. Na ir kviečiam visus savanorius, visus alumnius su savo šeimom, kad galėtų ateiti, prisijungti ir tiesiog linksmai ir smagiai praleisti laiką bendraminčių kompanijoje. Tiek žiemą, tiek vasarą turim. Ir kairėje apačioje jūs matote irgi kanban žaidimą žaidėm, tai irgi labai smagu buvo ir išmokom to pačiu ir dar Agile įvairių dalykų. Tai va tiek apie mūsų asociaciją, tai trumpai jeigu noriu pozicionuoti mūsų asociaciją kaip platformą, kurioje ne savanoriai galėtų ateiti ir pasisemti kažkokios patirties ir nuveikti tai, kas jiem svarbu, pabandyti tai, kas jiem įdomu ir svarbu ir gauti patirties, o mes kaip asociacija atitinkamai gaunam naudos iš to, kad savanoriai ateina ir nuveikia kažką vardon tos Lietuvos, kaip aš sakau, ne, nes altruistinė organizacija, pinigų mes už tai negaunam, bet gaunam patirties, gaunam smagumo ir yra linksma ir faina čia pas mus toj organizacijai. Tai tiek trumpai turbūt apie organizaciją, bet kaip visada man trumpai nesigauna, tai dabar pakviesiu Aidį pristatyti apie Kauno renginį šiek tiek papasakoti, kas ten yra planuojama. Na ir taip po truputį kiekvienas valdybos narys prisistatys, ką jis veikia, už kokią sritį atsakingas yra ir kokios ten įdomybės toj srity vyksta tiek šiais metais, tiek ateinantis planai. Tai ačiū labai ir Aidį kviečiu perimti iš manęs skaidrės. Gerai, tai sveiki visi. Dėkui Leo ir kitiem valdybos nariam, kad užleido mane, susidėsiu šiek tiek anksčiau šiaip. Tai apie ką aš kalbėsiu, jūs pirmas Aidis Stukas ir su atsakingas už Kauno renginio Kaune, sakykime, ar kaunietiško renginio organizavimą. Tai šiek tiek priešistorės, kas nežino konteksto.
Lietuvoje girdimi tokie vardai kaip Agile turas vilnietiškas, aš net pavadinimą užkritau, man pavadinimas. Kaip vadinasi, Leo, tas turas? Agile tur Vilnius ir Agile tur Kaunas. Tai va, dėkui, užkrito, nes reikia prie naujos suprast ir priprast pavadinimo. Tai daug metų, po ne 10 turbūt, Agile Day Vilnius buvo, vėliau Agile Day Kaunas prisijungė, bet prieš porą metų pamatėme, kad tie renginiai šiek tiek dubliuojasi ir kilo mintis padaryti kažką tais naujo, kitokio Kaune. Ir kilo mintis daryti renginį, kuris turi net šiek tiek kitokį pavadinimą, Agile Day Kaunas. Ir galvojom, kaip padaryti, kad jis būtų na, ne tik duplikatas toks pat kaip Agile Tour Vilnius renginys ir sugalvojom, kad norim renginio, kuris turėtų du principus, sakykim. Tie principai yra, kad tai yra interaktyvi konferencija, kaip Leo minėjo, kad mes norime kreiptis į workshopus, į praktinės veiklas ir na, į bendravimą ir taip pat tai renginys ar konferencija, kuri skirta patyrusiems agile naudotojams arba praktikantams. Tai idėja yra kurti tokį renginį, kuris yra skirtas for experience agile practitioners. Ir buvom nemažai padarę, suplanavę, pasiruošę, buvom pranešėjus surinkę ir sutikę, bet gavosi taip, kad mums pamaišė korona, kaip ir dideliam skaičiui kitų realių renginių ir datą teko nukelinėti netgi du kartus, kas mums buvo labai nesmagu, nes buvome kaip ir daug dalykų pasiruošę, bet dabar vėl su nauja viltimi žiūrime į ateitį ir galvojame, kad tą renginį vis tik pavyks padaryti. Tai mes nesame užsidarę savo ribų dabar dėl renginio formato. Vėlgi mūsų komanda galvoja, vėliau pristatysiu kitus narius, koks tai renginys galėtų būti. Aišku, atsižvelgiant dabartinę situaciją, tai negalime atsiriboti nuo galimybės, kad prireiks organizuoti virtualų renginį. Galbūt pavyks organizuoti mažesnį 50-100 žmonių renginį kažkur tais realia erdvė, o galbūt netgi kilo idėja kolegai Kestučiui daryti renginį online su ta pačia, su tuo pačiu fokusu ir tikslu suburti interaktyvę patyrusių agile naudotojų konferenciją, renginį kartu su kitais organizatoriais iš šalių, kitų šalių. Tai mes noriu pabrėžti, kad žinome, kokio tipo tas renginys turi būti, bet galutinai, ar jis bus online, ar on-site, mes dar sprendimo nededame ir su kartu jumis galbūt mes galėsime šitai išbrainstorming, kas norės prisijungti prie šito renginio organizavimą padaryti. Tai tada galbūt, kodėl verta būtų prisijungti, tai aišku, kaip ir kitose Agile Lietuva veiklose, tai yra patirtis, pažintis, networkingas. Taip pat, aišku, ką aš pabrėžiu apie mūsų renginio organizavimo pliusus, tai kad tai būtų daugiau kontaktai su patyrusiais pranešėjais ir temos, kurias mes nagrinėjom ir atrinkinėjom renginiui šiam, yra šiek tiek sudėtingesnės, tai nėra įvado lygio temos. Ir trečias punktas, tai kad mes labai linkę eksperimentuoti su renginio formatais, išbandyti įvairius nestandartinius būdus, neapsistojam ties, kaip vadinamais, plenariniais pranešimais, o bandom atrankyti viską, kas įdomiausia iš pasaulio. Ir mūsų šių metų kol kas komanda, kaip ir pernai, nepasikeitė. Veidai tie patys, visi, kas pernai organizavo, sutiko ir šiemet prisidėti, tai gaunasi, kad mes tikrai turime stiprų pamatą, jeigu kas nors iš jūsų norėtų prie mūsų prisijungti, tai kartu su Laura
Tomu Kestučiu, Dainium ir manimi galėtume padaryti labai įdomų, interaktyvų ir naudingą renginį kitokį. Tai turbūt tiek ir ačiū visiems už dėmesį, o kaip atsiprašysiu, jeigu norėsite daugiau sužinoti apie galimybės kartu prisidėti prie šito renginio, tai padės Tomas, o galbūt Laura ir Kestutis, jeigu bus iki to laiko. Tai ačiū. Ok, tai ką, tai komunikacija, viskas iš esmės, ką jūs matot ir ko nematot, ar ne, išorėje. Tai turbūt nuo ko reikėtų pradėti, tai nuo komandos. Šiuo metu komandoje yra 7 kolegos kartu su manimi, tai yra Justas, Giedrė, Andrius, Ignas, Diana ir Raminta. Dalis jų šiandien yra susitikime. Tai trumpai norėčiau apžvelgti, kaip mes atrodome mūsų socialinės tinkluose išorėje. Tai pabandžiau atnaujinti prieš susitikimą paskutinę minutę tą mūsų sekėjų skaičių ir jis šiandien vėlgi paaugo lyginant su vakar diena. Tai kaip matot, skaičius visose platformose yra skirtingas. Tai LinkedIn'as yra iš esmės mūsų naujausia platforma, kurią mes turime. Kitoje skaidrėje matysite iš esmės visų tų mūsų platformų augimą. Tai Facebook'as yra populiariausia mūsų turima platforma, Meetup'as šiek tiek, taip sakant, mažiau naudojama tampa, kadangi daugiau renginio viešinimo funkcionalumo mums pasiūlo tiek Facebook'as, tiek LinkedIn'as. Tai galbūt aš ilgai ties šią skaidrę neapsistosiu ir pajudėsiu šiek tiek toliau. Tai vakar dienos duomenimis mes matom, kad kasdien, tiksliau, turim augimą visose mūsų platformose, tai kaip ir minėjau, daugiausiai auga LinkedIn'as. Na ir kadangi mes turim daugiau sekėjų, turim daugiau turinio, reikia atitinkamai ir papildomų rankų. Tai kokiagi yra ta mūsų komandos veikla, tai skliaustose matysite, kokias mes platformas naudojame iš esmės savo darbams atlikti, tai mes administruojame socialinius tinklus, rengiam vizualus mūsų komunikacijai, taip pat rengiam straipsnius, kurie yra viešinami mūsų internetinėse svetainėse, taip pat rengiame naujienlaiškius per MailerLite programą, tai turime idėją atnaujinti šiek tiek konceptą, tai taip pat būtų puiku, jeigu turėtumėt kažkokių pasiūlymų ir galėtumėt jais pasidalinti. Po kiekvieno renginio dalinamės pranešėjų prezentacijomis LightShare platformoje, taip pat nuotolinių susitikimų įrašus talpiname YouTube kanale. Na ir trumpai, kas lauktų, jeigu prisijungtumėte prie komunikacijos komandos, tai šiuo metu turime savaitinius susitikimus per Zoom'ą. Vieni iš jų, gal reikėtų taip sakyti, kas antrą savaitę mes turime formalius susitikimus, kas antrą savaitę bendraujame neformaliai. Tiesiog apie tai, kaip kas gyvena ir kaip kam sekasi. Svarbia visą informaciją mes daliname savo elektroniniu paštu, kuri yra bendrai visiems skirta. Turbūt nieko nenustebins tai, kad mūsų skubus susirašinėjimai apie orą ir bites ir apie reikalus yra per Messengerį. Skubus klausimus mes sprendžiame skambučiu. Užduotis atvaizduojame Jiroje, dokumentus stengiamės turėti skaitmeninius Google Drive'e ir čia turbūt reikėtų išskirti tai, kad mes anksčiau siūsdavome tiesiog žinutę ir jeigu kažkas nori pakoreguoti, tada atsitinka problemų, kaip susekti tai, kurie čia pakeitimai buvo paskutiniai, tai vis tik nusprendėme pereiti prie Google Drive'o. Na ir turime tokią žinių bazę Wiki puslapyje, kurį apskritai naudoja visą asociaciją. Ir ten esame paviešinę, iš esmės, tai kaip mes rengiamės renginiui, ką veikiame iki renginio ten likus dienai dviem ir kokius mes darbus turime po renginio. Taip pat yra Agile for Dummies, apie kurį šiek tiek vėliau pašnekėsiu, žinių bazė irgi, ką mes planuojame daryti ir mūsų internetinio puslapio atnaujinimas. Na ir kokiegi tie planai 21 metams, tai iš esmės mes norime parengti tokį įvada Agile pradedantiesiams, jis iš esmės gimė kitoje grupėje, bet atsigulė po komunikacijos sparnu. Tai bus iš esmės trumpų vaizdo įrašų serija, kuriame yra pristatomas Agile'as. Toliau antrasis mūsų didesnis planas, tai yra atnaujinti internetinį puslapį Agile.lt.
nes mes norime, kad tai būtų pagrindinis puslapis, į kurį žmonės ateitų norėdami daugiau sužinoti apie Agile. Toliau turime dar idėją prie to pačio atsinaujinti, galbūt netgi pastiprinti mūsų stiliaus knygą, nes spalvas kaip ir turime, tačiau norime turėti tą stipresnį mūsų identitetą. Na ir, kaip sakoma, business as usual, turėsim viešinti savo ir kitų komandų rengiamą turinį. Na ir ko mes laukiame į savo komandą, tai norinčių administruoti socialinius tinklus arba išmokti tai daryti, labai lauktume žmonių, kolegų, kurie norėtų dirbti su straipsniais, tai juos rengti, koreguoti arba tiesiog peržiūrėti ir pateikti kažkokių pastebėjimų. Taip pat labai norėtume stiprinti mūsų asociacijos vidinę komunikaciją, nes kaip Leonardas minėjo, iš esmės turime tik tai du tokius didesnius renginius, tai norėtųsi sugalvoti kažkokių galbūt papildomų iniciatyvų, kurios galėtų įvykti dažniau nepriklausomai nuo vietos ir dalyvių kiekio. Tai vėlgi renginių organizavimas, tai prisidėti iš komunikacijos pusės, tai ruošti pranešimus, tuos pačius vizualus ir panašiai. Ir mano paminėti paskutiniai trys tie didieji planai, tai yra internetinės svetainės atnaujinimas, įvado sukūrimas ir stiliaus knygos sukūrimas. Na ir kaip ir kolegos tęsia tą liniją, kokiagi nauda jums, ar ne? Tai prisijungę prie komunikacijos komandos, jūs turėsit nuolat ir sparčiai besiplečianti kontaktų ratą, nes teks bendrauti ir su pranešėjais, ir su kolegomis, ir panašiai. Toliau jūs turėsite erdvę eksperimentuoti, klysti, bandyti ir mokytis. Jūs turėsite prasmingą ir matomą laisvalaikio veiklą kitiems. Įgysite naujų žinių kaip visą laiką ir kas man turbūt svarbiausia, kuo patinka komunikacijos rytis, kad tai yra galimybė būti veiksmo epicentre. Atsiprašau. Na ir ką, komunikacija tai yra būdas sukurti stiprų ryšį. Tai būtų tiek. Tai Mindaugai, gal tu tada pratęsk. Valdžios vartai. Valdžios vartai. Tai va, aš taip norėčiau iš tos perspektyvos ir pradėti. Tikriausiai daugam yra tekę matyti ir naudotis elektroniniam paslaugom, kurios yra kuriamas viešajam sektoriu, viešojo sektoriaus organizacijų. Ir kažkaip visą laiką būna, vat, ir žiniasklaidas skamba, kad oi, čia kaip nepatogu, kaip čia kokia sveikata, tiek milijonų sudėta, taip neveikia, taip toliau. Va, Aurimas žino, kaip ten sunku. Tai va, tai iš tikrųjų asociacijai dirbdami su viešuoju sektoriumi mes ir žiūrim kaip piliečiai, kaip tos elektroninės paslaugos, kurios kuriamas viešajam sektoriui, kaip jos galėtų būti sukurtos geriau, greičiau, pigiau, nes naudojami mūsų sumokėti mokesčių pinigai ir tos kuriamas paslaugos kartais būna nesėkmingos, o kai kurios yra ir visai gerai sukurtos. Tai mes skleidžiam žinią apie tai, kaip Agile'as gali būti taikomas IT projektuose viešajame sektoriuje, kad tos paslaugos mums visiems būtų patogios ir naudingos. Tai aš šiandien noriu trumpai pristatyti tris pagrindinės veiklas mūsų, jau šiek tiek ir Leonardas minėjo, tada Aurimas, manau, prates iš savo pusės, tai va, trys tokios pagrindinės didžiausios veiklos yra Agile pusryčiai viešajam sektoriui, renginys, kuris yra skirtas būtent viešojo sektoriaus atstovams, papasakoti daugiau apie Agile, pusdienio formato ir surenka praeitais metais vyko online, tai buvo apie 150 dalyvių ir dažniausiai pasidalinama tų metų tema kažkokiais ir pristatomi sėkmingai įgyvendinti projektą ir kaip jie pavyko. Tada bendraminčių susitikimai, tai irgi stengiamės atrasti tas temas, kurios aktualios yra viešojo sektoriaus atstovams, kaip Agile'as tiek nuo to, kaip jisai, kas tai yra ir kaip tai valgoma, tiek ir paimant specifinės sritis kaip viešieji pirkimai ir kitos, kurios yra būtent viešajam sektoriui aktualios. Tai irgi pakankamai sėkmingi renginiai, kur surenka virš 100 dalyvių, vyksta kiekvieną mėnesį ir dabar planas yra padaryti dar kiek čia tris meetupus iki Agile pusryčių renginio, kuris vyks tikėtina gegužės pabaigo arba birželio. Birželio 8 dabar turim susiplanavę liktais datą, jeigu teisingai atsimenu.
Ir trečia veikla yra valstybė GLLT, tai puslapis, kuriame yra sudėta informacija, tas, kas aktualu tiek apie mūsų renginius viešajam sektoriui, tiek įvairūs dokumentų pavyzdžiai, visų ankstesnių agile pusryčių, vaizdo įrašai, skaidrės, galima tenais nueiti, pasižiūrėti, susipažinti, daugiau sužinoti ir yra noras tą puslapį ir toliau pildyti ir kad tas turinys būtų vienoje vietoje sudėtas ir pasiekiamas visiems, kam tai yra aktualu. Ir kaip ir jau kiti kolegos minėjo, nu, tai svarbiausia tokią veiklą vykdant yra savanoriai, kurie prisideda, skiria savo laiką ir organizuoja visą tai, ką aš prieš tai jau pavardinau, visas tas veiklas. Tai man asmeniškai labai smagu ir tiek veiklos, kurias mes organizuojame, tiek ir tai, kad mes leidžiame laiką kartu. Ir tai yra labai, labai fainas jausmas ir labai smagu su tais žmonėm, kurie tampa draugais. Ir yra bendraminčiai tiek padiskutuoti, tiek kartu praleisti laiką smagiai, tiek ir organizuoti tas visas veiklas, kurias jau vardinu. Tai vat ir apie tas naudas, tai jau kolegos minėjo, tai trumpai tik tais, kad man asmeniškai pirmoje vietoje nauda yra kaip savanoriu, kad tai yra prasminga veikla, prie kurios norisi prisidėti, skirti savo laiką, kad galima išbandyti naujas veiklas ir įgyti tose kažkokiose veiklose praktinės patirties. Puiki vieta eksperimentuoti, klysti, mokytis ir mokytis tiek iš savo, tiek ir iš kitų klaidų, įgyti tam tikrų agile žinių, tiek diskutuojant, tiek išbandant organizuotis tas veiklas agile principais, užmėgsti kontaktus, susirasti bendraminčių ir galiausiai gal ir draugų. Ir aišku, svarbiausia, kad tai būtų smagu. Tai, va, tai trumpai tiek iš manęs. Tai Aurimai gal pratęsite. Ok, tai čia labai įdomi nuotrauka pagauta kadrė, čia aš bandau daryti arba bandau suklysti, tai aš bandau 360 iššokti ir mesti kamuolį, čia vadinasi rankinio pležo rankinis, tai aš pasakiau, aš turiu svajonę ir iš tikrųjų, ja, kaip manot, kas atsitiko, kodėl nukritau. Tai aš kaip manau, visas mūsų gyvenimas yra kritimas, stojimas ir toliau ėjimas. Tai, bet iš tikrųjų šiandien ne apie mane, o apie jūs. Tai aš labai įsivaizduoju, kad jūs esate tie žmonės štai ant raketos viršaus, įdytų ar jie, bet vis dėlto, kas be būtų ant raketos, tu turėtum turėti vienokias ar kitokias savybės. Tai iš principo, jeigu tu atitinki šitus kriterijus, tai tu esi ant raketos ir manyčiau, kad galėtum prisijungti. O ką jūs darysit, mokinsitės, nu tai kaip, sugrįžite į mokyklą ir ką? Išbandysite įrankius agile ir technologijas. Kaip ir minėjot, galėsite pilotuoti, įgyvendinti savo idėjas, mokytis lyderystės, gauti mentorius patarimus, gerai praleisti laiką, kokį penktą kartą, ne jau ketvirtą kartą. Ir karmos taškai iš tikrųjų. O jeigu norėtumėt prisijungti prie viešojo sektoriaus, tai iš principo ką jūs darytumėt? Nu ką? Vystytumėt ir įgyvendintumėt? Nu ką? Nu, idėjas. Kaip paskatinti viešojo sektoriaus atstovams naudotis principais? Bendradarbiautumėt? Nu, su kuo? Su valstybės institucijom? Nu, čia dešiniai tai, ką darytumėt, kairiai tai nesvarbu iš tikrųjų, kas yra. Na, tirtumėt ir nagrinėtumėte? Ne vienelį, bet anketas, tyrimai ir visa kita. Tai iš principo, jeigu jūs manote, kad norėtumėte vystyti, įgyvendinti, bendrauti, kristi, stotis, tai welcome į mūsų šeimą. Po mano ar po mano kolegų sparneliu čia jau kitas klausimas, bet iš tikrųjų būtų labai smagu, jeigu jūs norėtumėte prisijungti, išbandyti. Susisiekti galite štai nurodytais socialiniais tinklais, Diana irgi jau nekartą minėjo. Klyskite, kelkitės, aukite. Tai jeigu jūs norite save išbandyti, pilotuoti, nebijoti kristi, mes tikrai jums padėsim atsistoti ir įdėti lengvų žingsnių į priekį. Aš labai tiek trumpai ir laimanai. Ačiū,
Priemu mikrofoną, priemu mikrofoną. Gerai, tai mano vardas Laimonas ir šiemet aš prisijungiau prie Agile Lietuva organizacijos po 8 metų pertraukos. 2012 metais turėjau garbę būti bendrai kūrėjas šitos asociacijos, tai šiemet prisijungęs prie asociacijos ar grįžęs ją, kūruoju sritį, kuri yra apie mokymąsi ir mes su komanda taip pabrainstorminom, koks galėtų būti mūsų tikslas komandos, tai komanda tikslas sugalvoja tokį, mes esam čia, kad skatintume tą bendruomenišką mokymąsi. Komandoje, kaip ir pernai, pokytis esu tik tai aš vienas, su manim toliau dirba Julija, toliau dirba ponas Kestutis ir dirba Eglė ir aš. Tai va, tai komandos narių mums tai kaip ir užtenka ir darbus mes padarysime, tai mano toksai galbūt call to action būtų visiems, kas norėtų prisidėti savo idėjomis dėl pačio turinio kūrimo, nes sutikite, kad norint mokytis ir ypač pritraukti tuos, kurie galbūt daug nežino apie Agile, arba kaip tik atvirkščiai tuos, kurie žino labai daug, ir vieną ir kitą auditoriją pritraukti sunku nekokybiškų turinių. Na, apskritai, bet ką pritraukti nekokybiškų turinių yra sunku. Tai jeigu turite idėjų, kaip tą kokybišką turinį galime kurti, Diana jau šiek tiek minėjo, kad galite rašyti ir straipsnius padėti ir taip toliau. Mūsų pats formatas, jisai šiemet yra dvejopas. Pirmas formatas yra, kad mes toliau kaip ir pernai komandą rengiame meetupus, tai yra rengiame tokius pranešimus, kurių turinį stengiamas užtikrinti, kad turinys būtų tikrai kokybiškas. Kartais turinys mano galbūt patirtim turinys netgi prilygsta, turinio kokybė prilygsta netgi tam tikrų konferencijų turinį, už kurias kartais ir susimokite pinigus. Tai pirmas formatas, kaip ir minėjau, tiesiog yra pranešėjas ir pranešėjas pasakoja savo pranešimą auditorijai. Ir auditorija turi galimybę pranešimo pabaigoje paklausti klausimus. Mes šiemet su komanda pagalvom, kad galbūt šitas formatas yra viskas su juo tvarkoj ir to formato reikia, bet galbūt tas formatas nesuteikia galimybės, ypač galbūt mažiau patirties turintiems, na, nesuteikia tos platformos arba tos galimybės tiesiog paimti ir užduoti klausimus, gal kai kurie žmonės kuklinės tokiam formate, kaip ypač prie meetupo, pavyzdžiui, prisijungia 100 žmonių. Tai mes nusprendėm, kad antra veikla, kurią mes vykdysim šiemet, yra atgaivinsim senai naują formatą, tai yra Agile naudotojų grupės. Ši veiklos kryptis atgimė iš šiokios tokios nostalgijos 2008 metam, kai aš pirmą kartą prisijungiau prie ilgamečio Vaido Adomausko prezidento, mūsų asociacijos Vaido Adomausko organizuojamų neformulių susitikimų. Tada dar, aišku, nebuvo nei kalbų nei apie asociaciją, nei apie konferencijas, tiesiog kartu mokėmės Agile paslapčių, nes tiesiog buvo smagu, nauja ir įdomu. Aš net nebejoju, kad ir po tiek daug metų mes turime žmonių, turime bendruomenės narių, kuriems vis dar yra smalsu, nauja ir įdomu. Tai antras formatas yra user groupsai, tai yra tokia idėja, ar vartotojų grupės lietuviškai, kur mes turėsime neformalius susitikimus. Na, neformalus susitikimas jisai galėtų būti, kodėl jisai neformalus, kuo skiriasi nuo meetupo, kad tie susitikimai kartais neturės nei agendos. Mes tiesiog susitiksime ir galbūt priklausomai nuo dalyvių kiekio, kol tai yra neįmanoma padaryti fiziškai, darysim virtualiai, susiskirstysime į kambarius virtualius ir tiesiog diskutuosime temomis, kurios mums yra aktualios. Mes kaip asociacija, mūsų tikslas yra užtikrinti, kad tuose renginiuose, neformaliuose meetupuose arba user groupsuose dalyvautų bent po kažkelis ekspertus, kurie iš tikrųjų galėtų pakonsultuoti arba tiesiog pabandyti, na, tuo kolektyviniu intelektu patarti, surasti jums kažkokius atsakymus. Tai dar kartą tiesiog norėčiau pakartoti, kad ypač jeigu esate patyręs Agile naudotojas,
šitie user groups yra ir jums, nes būtent jūs žiūriu ir sakau, kad pasidalinkit savo patirtim su mažiau patyrusiais. Jūs ateinate į tą user groupsą galbūt ne kažko išmokti, bet būtent atiduoti atgal bendruomeniai, kad ta bendruomenė būtų stipresnė mūsų. Tai va, tai gal trumpai tiek ir gal dar tiesiog užbaigsiu, kad kviečiu bendradarbiauti ir pačias įmonės. Mes kaip asociacija sėkmingai esam bendradarbiavę su ne viena įmonė savo istorijoje, tiek organizuodami renginius, tiek organizuodami tą knowledge sharingą. Tai niekas nesikeičia, tiesiog jeigu turite idėjų, jau viena įmonė su manim susisiekė. Tai mes žiūrėsime, ką mes galime kartu sukurti, kokį turinį pateikti savo bendruomeniai, kad bendruomenė būtų patenkinta. Stengsime padaryti po vieną, du renginius per mėnesį. Jeigu bus du renginiai, tai bus skirtingi, user groupsas ir meetupas. Kažkuriais mėnesiais gali būti dėl arba sezoniškumo, arba dėl kitų priežasčių, gali būti po vieną renginį. Bet svarbu yra kokybė, o galbūt ne tiek pati kiekybė. Tai ačiū. Visus klausimus, kažkokius, jeigu turėsite, atsakysiu tada jau, kai išsiskirstysim kambarius. Ir mikrofoną perduodu Linai. Sveiki visi. Esu Lina ir šiais metais kuruoju Agile Turo konferenciją. Agile Lietuvoje tai yra vienas didžiausių renginių, iš tikrųjų, didžiausių dėl to, kad surenkame pakankamai daug dalyvių. Dalyvių skaičius, kurį mes surenkame turo metu, būna apie maždaug 600. Praeitais metais turėjome pakankamai nemažą iššūkį pervesti visą gyvą renginį į online. Mums tai iš tikrųjų tikrai pakankamai neblogai pavyko. Dalyvių kiekis šiek tiek krito, bet ir tai pasiekėme pakankamai neblogų rezultatų. Surinkome 280 dalyvių. Tai trumpai apie pačią konferenciją. Takeliai yra orientuoti skirtingiams Agile vartotojams bei jų lygiams, tai dažnai apgalvojame ir, kad galbūt reikėtų informacijos suteikti tiem, kurie pradeda tik tai domėtis Agile, taip pat integruojame ir jau pažengusiems. Taip pat, aišku, reikia paminėti, kad yra pati geriausia galimybė susipažinti su Agile puikia bendruomenė, tai čia turime omenyje absoliučiai su visa bendruomenė, ne tik su Agile Turo komanda, ir taip pat susipažinti su daugeliu žmonių iš užsienio. Čia matote komandą, kuri praeitais metais ypatingai intensyviai dirbo prie Agile Turo konferencijos ir stengiasi, kad jinai įvyktų. Na ir turbūt pagrindinis klausimas, kuo galėtumėte prisidėti prie mūsų šitos komandos. Tai pasakyčiau turbūt iškart, kad viskuo. Mes vykdome tiek pranešėjų atrankas, tai prasideda nuo pranešėjų paieškos, toliau tęsiamas su jais yra bendravimas įvairiausiais klausimais organizaciniais, tad visą laiką reikia suteikti jiem informaciją. Ir vienas didžiausių plius yra tas, kad jūs bendrausite su viso pasaulio pranešėjais. Tai nesvarbu, tai bus iš Brazilijos, iš Ukrainos, Amerikos ir panašiai. Taip pat aktuali veikla yra partnerių paieška, kadangi Agile Lietuva yra nepelno siekianti organizacija. Todėl mes nuolatos ieškome partnerių Agile Lietuva bendruomenės veiklai palaikyti. Taip pat yra galimybė prisidėti ir prie komunikacijos, tai yra renginio viešinimas įvairiais informaciniais kanalais, tai yra socialinė medija, naujienlaiškių kūrimas, pagaliau tekstų formavimas ir ta pati, dar kartą akcentuoju, nemenka komunikacija su pranešėjais. Ko ieškome? Ieškome tų žmonių, kurie turėtų idėjų, kaip dar galime savo renginį praplėsti, ką galėtume naujo pasiūlyti. Jeigu turite idėjų, būtinai prisijunkite. Na ir kita iš veiklų, tai būtų turas svetainės palaikymas, tai tiems, kas labai mėgsta dirbti su WordPress'u ir turi daug genialių idėjų, ką galima padaryti svetainės klausimą. Kodėl prisijungti prie mūsų? Na, visų pirma, tai atrasite tikrai puikią ir labai draugišką komandą, pamatysite vienos didžiausių konferencijų organizavimo užkulisės, prisidėsit prie bendrų idėjų generavimo, įgysit tikrai labai daug naujų žinių bei patirčių, išmoksite dirbti galbūt su dar nepažįstamais įrankiais, kas tikrai po to praverčia ir atrasite nuostabių bičiulių. Tai turbūt trumpai tiek ir jeigu turite klausimų, galite užklausti Splitrumuose.